pirmoji mintis, kuri man šovė, aš visgi pagalvojau, kad mūsų labai gražus žmonės ir ypatingai merginos. Turime labai gražias lietuvaitės ir tom galime didžiuotis. Toliau kažkaip šovė galvą tai, kad mes turime šaknysą savo labai gražias sutartinės dainas, kurios yra unikalios, kurias galbūt reikėtų kažkaip interpretuoti ir naujai prikelti, kad dabartinis jaunimas apie sužinotų ir išgirstų tą savo kultūrą.